Per kartų kartas išsaugoti ir mūsų paveldėti kultūros turtai nėra kaip neretai manoma iš praeities mums likusi sunki našta ar nemėla kupra, kuri nieko nesako mūsų sielai, bet kurią išsaugodami garbę privalome kantriai nešti ant pečių į ateitį. Ne, kultūros paveldas nėra beprasmė našta. Tai mūsų dvasinė valda, brėžianti mūsų savasties kontūrą ir mūsų dvasinė teritorija, kurią išmintingai valdydami bei saugodami apginame ir geografinę tėvynės teritoriją. Juk be to, ką paveldėjome dvasios gyvybę teikiančioje kultūrinės atminties žemėje, mes nebūtume tuo, kuo esame, pristiktume jėgų gyventi arba gyventume pilką vienmatį gyvenimą, kaip ateities vizijos stokojančios būtybės, negebančios įsišaknyti ne tik istorijoje, bet ir prasmingos egzistencijos dirvoje. Tad svarbu suvokti, kad kultūros paveldo objektai – tai mūsų jau įgyta dvasinė teritorija žymintis riboženkliai, o kartu ateitin vedančio kelio gairės ir aukštesnės kiekvieno iš mūsų ir visos tautos gyvenimo prasmės orientyrai. Kultūros paveldas nėra pasyvus mūsų gyvenimo ir istorinės būties elementas, o reali jėga – gebanti išjudinti mūsų protus ir širdis, aktyvus veiksnys, keliantis pasigėrėjimą tautiečių nuveiktais darbais, suteikiantis dinamikos dabarčiai ir pagrindą pasitikėti savo jėgomis, įkvepiantis kasdienę kūrybą. Maža to, mūsų protėvių istorinis palikimas kelia vis naujus iššūkius šiandieno žmogui, norinčiam prilygti savo pirmtakams ir sukurti nemažiau didingų kultūros paminklų ir kitų dvasios turtų, kuriuos galėtų palikti savo vaikaičiams. Protėvių palikti piliakalniai, pastatytos ir laiko nesunaikintos bažnyčios, vienolynai, pilis, dvarai ir kiti kultūros paveldo objektai, kuriais siete nusėtas visas Lietuvos peizažas, yra ne tik pasididžiavimo didinga šalies praeitimi ženklai, bet ir gyvas dabarties kartai tenkančio iššūkio liudijimas. Kasdien juos matydami, esame priversti nuolat savęs klausti, o ką savo ainiams paliksime mes? Nejaukite gigantiškus šiukšlių savartynus, dykvietės, likusias kadaises tūksojusių supermarketų vietoje. Taip šiuo metes Europos paveldo dienas pristatančiame leidinyje paveldėkime savo ateitį, teigia docentas Naklis Kardelis. Ką mums liudija mūsų Kėdainių rajono apylinkės? Norėdami tai įminti, šiandien kviečiame pasiklausyti pirmąjį Europos paveldo dienoms skirtą archeologo Algirdo Juknevičiaus pranešimą – piliakalniai, kovų dėl valstybingumo liudininkai ir kraštovaizdžio dalis. Šių metų paveldo dienų tema – valstybingumas, valstybės kūrimas. Ir čia mes neišvengiame mūsų piliakalnių. Nes tai yra įstabus gamtos kūriniai, kartu ir paliesti žmogaus rankų. Kėdainiuose mes turime 12 piliakalnių ir jie visi įsidėstė prie upelių, upių. 5 prie Šušvės, 4 prie Nevėžio, 3 Lankesos upeliukai. Čia yra planas, kaip mūsų piliakalnį yra įsidėstyti, tik nėra pažymėta kažkodėl tai vieno piliakalnio labai. Tai Laumeikiškio, jis toks mažuliukas, toksai pupsto tokia kalvelė labai daily. Bet apaugusi krūmokšniais, krūmais, jie nesimato. Ir aš manau, kad ateityje, jeigu pavyktų jį nuskust, nukirpt, kaip, pavyzdžiui, Vilniaus pilį, taip, jinai iš karto tas piliakalnis pradeda kalbėti. Dabar piliakalnių atsiradimo kaltininkas buvo Ledynas paskutinis, kuris į mūsų Lietuvą iš Grenlandijos užslinko prieš 24 tūkstančius metų. Apskritai ledynai pradėjo dėti prieš 50 milijonų metų, uždengė Ameriką, Europą, dalį Azijos, tik nelietė Afrikos kažkodėl. Ir čia yra paskutinė ledyno stadija, jisai iki Brandenburgo linijos buvo užsilinkęs, kilometro, 2 kilometrų aukščio ledai, kurio masė sudarė akmenys, rieduliai, molis, žvyras, smėlis. Mes riedulius matome Skandinavijoje, Švedijoje, Norvegijoje. Pas mus kažkaip tai daugiau yra tokio smėlio, molio. Ir jis tūnojo Lietuvoje 11 tūkstančių metų toliau. Vat jau pradėjo šilti pakraščiukai. Iš pietryčių
Vilnius, Valkininkai, Ūla, jis jau ledynas po truputėlį tirpsta, bet dar neslenka. Dar toliau jau riešė, Dūkštas įsivaduoja. Aš kalbu dėl to, kad šitas ledynas suformavo mūsų visą kraštovaizdį, kokį mes dabar turime. Vat ir Prienai pasirodo, iš pietų eina šiluma ir truputėlį tą ledyną stumia. Na, įdomiausia buvo paskutinė stadija to ledyno. Jie buvo įsivadavusi mūsų rytų Lietuva, Žemaitija, kadangi ledynas ilgai tam pupsojo, tai suformavo tos Žemaitijos aukštumą ir vadinamą Baltijos aukštumą apie Vilnių, kur tie mūsų yra. Ir, bet dar mūsų Lietuva vidurio, dar jinai apimta buvo ledyno. Ir kada oras labai atšilo, jis labai staigiai pradėjo slinkti į Rygos pusę ir nuskobė tą mūsų lygumą. Tai 70 km pločio, apie 200 km, nu, 150 ilgio ir padarė tokią plokščią. Bet išraižė daugybę upelių upių. Mūsų vidurė Lietuva arba Nevėžio lyguma yra labiausiai išraižyta upelių ir upeliukščių. Vat matosi, reiškia, tas upinas, aišku, daugiau turi mūšą, kadangi ledynas ten dar labiau žemę nuskobė. Ir paskutinis dalykas. Vat dabar matote dabartinį mūsų žemėlapį. Vat ta labai tokia tamsia spalva, tai yra pačia žemiausias mūsų vietos. Jos panašiai iškilusios, jeigu takime įmant Baltijos jūro nulį, paimkime lygiai taip. Tai pavyzdžiui, Baltijos pakrantės apie 25 metrai iškilė virš jūros. Mūsų lygumos 46 metrų, na, aukščiausia, kai žinote, Juozapinės kalva ir Žemaitija apie 300-320 metrų. Ir būtent tie dalykai sąlygojo kraštovaizdžio visą atsiradimą, tą landšaftą ir kartu piliakalnių atsiradimą. Ir štai atmatote mūsų tą gražią lygumą, kuri, reiškia, ledyno suformuota, Nevėžio slėnis. Ir vat, būtent ledyno pasekmė, tos paliktos kalvos, kurios vystantis, vadinkime, apsigyvenus žmonėm ir pradėjus tokiam procesu kaip turtinės nelygybės atsiradimui, jie jau buvo panaudojami tam tikrų žmonių. Ir pasakysiu, skaitant takim šaltinius, ypatingai Livonijos kroniką detaliau, arba vokiečių žvalgų kelių aprašymus, aprašo tokį iškį mūsų sistemą Lietuvos viduryje. Buvo laisvųjų žemdirbių centrai. Jos vadina vokiečiai Feld, tai lauko žemė, kuriame gyveno laisvėjai žemdirbiai, dar neturėjo tų savo, vadinkime, didikų. Panašiai buvo kaimavietės apie 70 žmonių gyveno jose. Tie žmonės naudoja bendrus arimus, bendrus miškus ir panašiai. Toliau kitą sistemą sudarė, tai jau priklausomų bendruomenių sritis. Jas vokiečiai vadina land arba terra. Jau turėjo didikus. Jau prasidėjo, kaip mes sakom, privatizavimo žemė. Tai tokių centrų buvo 15 Kėdainių krašte. Dauguma išliko, tai yra Labūnava, tai yra Aristava. Pavyzdžiui, Sosiai, atsiprašau, Galno, Subno jau dingo. Šitos teritorijos buvo tarp Pernaravos ir Labūnų, ir Pernaravos ir Josvainių. Josvainių buvo labai stambus centras. Dar buvo tokie dalykai kaip vila. Tai yra smulkių bajorų kaimeliai, kuriuose gyveno bajoras, turėjo savo šeimyną, tai pavyzdžių žmonės. Tie bajorų kaimai buvo apsitvėję tvoromis, turėjo pavadinimus, pavyzdžiui, Baptinas, dabartinė Baptė, taip. Toliau buvo Misiaus sodyba, toliau buvo Kebeno sodyba. Į tai, reiškia, prašo kryžiuočių žvalgai, eidami, tarkime, per mūsų nevėželikumą. Na ir paskutinis buvo dalykas, tai Magnus Satrapa, tai yra kilmingieji kunigaikščiai, bajorai, kurie gyveno Inkurija, dvaruose. Tai tokie buvo Ivanas Labūnavoje, Algimantas Aristavoje
ir Zyvas, nu, kurio gyvenimas maždaug teritorija buvo tarp Rekenavo šimtybaščių. Tai va tose tokiuose kalvelėse ir kūrėsi būtent tie diduomenė su pavaldžiais žmonėmis. Ir, pavyzdžiui, mūsų piliakalniai, jie turbūt nebuvo tų kovų už valstybingumą centrai, kaip, pavyzdžiui, Žemaitija arba, tarkime, Rytų Lietuva. Mes atlaikėme dėka žemaičių, ramiai gyvenome, ir dėka mūsų kaimynų, mes esame vakarų aukštaičiai, tarkime, rytų, vidurio aukštaičiai. Mes gyvenome labai ramiai, buvome žemdirbiai, gyvulininkai, buvome labai turtingi, kadangi vokiečių kronikos aprašo, kad tai yra kraštas, kur klaikus miškai, klampės pelkės ir tirštai gyvenamos vietos. Dėl to į mūsų kraštą traukė Livonijos ordino riteriai tiesiog pasipelnyti. Siuntė žvalgus, aha, šiemet bus geras derlius, informuoja savo vadovybę Rygoj ir po to jau eina tos komandos į mūsų vidurį Lietuvą. Ir mūsų piliakalniai galbūt daugiau dalyvavo žmonės pačios valstybės kūrimo struktūroje, kaip minėjau, kūrėsi pavaldžios, aiškia, žemės, laisvėjai dar nebaudžiauninti žmonės, didėjai, kilmingieji bajorai ir tie vadinamieji smulkūs bajorėliai. Vat, dar viena kalvelė palikta gamtos, irgi būta pilies, tai yra Stašaičių piliakalnis prie Lankėsos upelio. Labai dailus, labai gražus, toks, matote, visas nukirptas iš įrėžėlių, tai visų pažiūrėti, galbūt rūdo, bet irgi nieko blogo. Tiesiog, ne, aiškia, vat, tai būta toje vietoje pilaitės. Priminsiu taip, kad ne vienas piliakalnis ne pas mus detaliai tyrinėtas, neiškyjo atsiradimo raida, Šiai tik yra pakasinėta, arba, takime, rasta tokių pavienių radinių, kurie, na, pasako, kad, pavyzdžiui, pirmą tūkstantmečio, antrą tūkstantmečio, bet praktiškai nei vienas mūsų piliakalnis nėra detaliai tyrinėtas, todėl dar tokių yra labai daug paslapčių. Vienas iš piliakalnio tokių labai svarbių komponentų, tai yra labai statūs šlaitai. Tai yra babakainių piliakalnio, Liaudos upelio šlaitas, kuris yra 19 metrų aukščio. Dabar jis, aišku, apaugęs krūmynais medžiais, bet tais istoriniais laikais jis buvo plikas, kai Gedimino pilys dabar. Dėl paprasčių aplinkybių. Priešam užlipti į tokį pliką kalną būdavo labai sunku. Žiemą neįmanoma, kadangi buvo pilamas ledas, o vasarą sodiečiai pildavo dervas, smalą, vaikai akmenis metėdavo. Ta prasme, aiškia, ant tokio kalno pliko būdavo labai sunku žlipti. Matosi dabar pati piliakalnio struktūra. Tai yra bakainiai, tai yra šiuo atveju, sakyčiau, kaip pavyzdys. Ir ką mes turime? Labai raiškų liaudės upelio linijai. Susiformuoja panašus į pusiasalį. Ir matosi padėlis papilio pylimai, toliau priešpilis ir pas pilies kalnas stovėjo pilis. Šitas priešpilis buvo griova atskirta nuo upelio, tam, kad tai buvo paskutinė gynybinė stadija. Tarkime, ateina priešas iš čia jis neina, kadangi jam tai yra labai nepatogu, tai yra labai statūs krantai, tai yra be abejo, liaudė buvo žymiai gilesnė, žymiai vandeningesnė dabar. Tai perėti būdavo sunku. Vienintelis iškia dalykas, nuo čia, kur mes įvažiuojame. Tai pirmiausia, puolama yra, tarkime, gyvenvietė, kuri gyvena, tarkime, kaip minėjo, 30 žmonių. Po to žmonės bėga, jau pasienio stadija gynyba yra būtent šitame kalne. Tai yra tikrasis piliakalnis. Visa šita, reiškia, yra papiliai priešpiliai. Na, šiek tiek kelia abejonių tokie labai didžiuliai pylimai. Vis dėl to, tais laikais tokio supilimo reikėjo nepaprastai daug pastangų. O
Tų įrankių nebuvo labai gerų. Mes tai išmokomės pasigaminti iš balų rūdos. Ir tai buvo, na, tokie, sakyčiau, neipatingai geri įrankiai. Žmonės negalėjo iškristi miškų. Tik tai jau, kada pradėjome kontaktuoti su Europą, ypatingai su Hanza, tada pradėjo mūsų jų krašto vokiečiai vežti gerus įrankius. Taigi, sodiečiai buvo labai sunku tos miškus įveikti. Matomai, pirmai buvo mažesni šitie. Aš kontiu stovėjo tvoros, stulpai. Jeigu, tarkim, pilimas buvo kokie 5 metrai, 4, tai dar 8 metrai buvo kolai nusmailinti. Aišku, mediena buvo ne tokia, kokia dabar. Dabar tokios medienos mes jau neberandame. Gal nebent tik tai šventybraščio žolai arba daugšos ažalas liūdėje, kokie tai buvo galingi ir stora, pavyzdžiui, mediena. Netgi dabar, tarkim, restauratoriai nesuranda normalaus ilgio sijų, kadangi tokių miškų, tų sengarių praktiškai nebėra, o tai jas išnaikino 8 amžiuje manufaktūros, kadangi reikėjo labai daug energijos jom, to manufaktūrom, reikėjo kurianti, reikėjo statybų, viskas buvo iš medienos, nes tai buvo kuros pagrindinis, nebuvo naftos, nebuvo žibalo, nebuvo dujų. Aiškiai, viskas iš tos mūsų, aiškiai, medienos. Va dabar pradėsiu, kaip iš tiesų atrodo detalus archeologiniai kasinėjimai. Čia nuskambėjo spaudoje, aš skaičiau apie detalius archeologinius kasinėjimus Bakainiuose. Taip pat yra toj lentoj parašyta, kad detalus dėdėje, tai būtent išvalgomi archeologiniai kasinėjimai. Detalus štai matote, didžiuliai plotai. Ten toliau perkasamas, aiškiai, piliakalnis, daromas pjūvis, aiškiai, daroma tokia jo satigrafija kultūrinės sluoksnė ir aiškinamės jo raida, o čia matosi, jo tyrinėjimai yra papilys. Tai yra brangus labai dalykas, dėl to matomai piliakalniai kasinėjami tik tai mokslo reikalams. O šiaip dabar atsirado tokie pratūro kaip georadarai, kuriuos galima tampyti po žemę ir kompiuteris rodo, takime, ar ten kažkas yra, ar nėra verta, ar nekast. Vienas iš tokių labai mažuliukų, pačių mažiausių mūsų piliakalnių, tai yra Šikioniai, prie Okainių, tokie labai gražioj aplinkoj, lyguma, vis tik toksai pupso kalniukas. Va tie kalniukai yra patys įdomiausia dėl to, kad va čia irgi prasidėjo tokie, na, pirmieji žmonių bandymai apsitvert, apsiginti, pirmiausia, aišku, nuo žvėrių. Kadangi mūsų girėje buvo pilna miškų, visokių taurų, tokių vilkų, dabar jau, kai žiūrėjote, vilkai puola Lietuvą, ten jau spauda, aiškiai, skamba, kad jau visų pjauna viršikus. Tai irgi reikia apsiginti. Vat kaip ta kelionė, tokie primityvūs kalneliai, kuriuose matote tokios tvoros, tokios ypatingai normalios, suprasme, tokios stiprios, ir tokie nameliukai stovi. Vat tai, aiškiai, čia viena kažkai, aiškiai, kaimo bendruomenė. Va čia yra toks piešinys klasikinio piliakalnio, apie ką mes šnekame, kokius, aiškiai, mes turime reliktus. Tai yra, va tas papilys, kur gyvena sodiečiai, kur gama savo papilys prie upės, dirba žemės, čia jau priešpilys. Jau čia kareivyje gyvena, jau, tarkim, kokia tai kunigaikščia, kokia tai bajoro gyvena, aiškiai, šeima. Tai yra klasikinis dalykas, tas, ką mes, aiškiai, turime tos visus komponentus Bakainiuose. Va čia išėmė iš kėlių piliakalnio tokia rekonstrukcija piešinys. Čia rimtas dalykas, čia jau toks piliakalnis jau yra kovos su, tarkime, tas pačias kryžiuočiais, kalavijuočiais, galbūt su slavų gimtim, jau gimta mediena, gimti bokštai, viduje gyvena žmonės, visai kompaktiškai, visi pasiruošė ir dirbti, ir kartu gintis. Va čia yra rekonstrukcija kompiuterinė, šeimininkėlio piliakalnio, kaip panašiai galėjo atrodyti, bet, sakėm, 14 amžiuje tokia pilis prie Nykščių. Čia yra atstatyta, tuose pačiuose šeimininkėliuose, viena bokšta su tvora. Na, kas čia šiek tiek liūdna, kad, nu, mediena viena šita. Tai yra persilpna mediena, žiūrėkite, nu, tai yra tokia, nu, skaitėjom, muležas geras.
Va čia labai įdomus dalykas. Visiems patarčiau nuvažiuoti. Tai yra Taurų parkas regioninis, Tauragės apylinkėse, prie Pagramančio. Specialiai, aiškiai, padaryta toks piliakalnis, tai. O tos aštekolių tvoros, tai, bokšteliai. Bet visi intriga yra viduje. Tenai iškasti požemiai, tuneliai vadinami taip. Ir tuose tuneliuose, kadangi, aiškiai, buvo tokių piliakalnių, kad, sakykime, žmonės matydami, kad jie gali, aiškiai, jau žūti, arba, sakykime, jos jau praktiškai nėra pagrindo gintis, per tunelį išbėga į pelkės, nu, žinot, medgrindos, kūglindos, taip, tokie paslaptingi keliai, kuriais, aiškiai, sakykime, tik vietiniai žmonės gali, sakykime, dingti į mišką. Kryžiuočiai, kalavijuočiai nuskesdavo, kadangi nežino, kaip ta visas labirintas iškeina. Tai šitoj pily yra tie visi dalykai rodomi, į tuose požemiuose, ten yra ir to laiko šarvų, ginklų, tokia, nu, moderni ekspozicija. Jei kada važiuosite į šitą į Tauragę, suraskite Pagramančio tą parką, ten tokių vaikam yra tokių visokių pasivaikščiojimų medžiais, ten palaipėm, kaip žiūrėjom. Tai labai taip žaviai, sakyčiau, padaryta, kartu tokia, nu, kaip mokomoje, tokie paskirtiniai. O čia pradėsiu Latvijų, ne Lietuvoj, Latvijų kaimą, Araišį, Treprincėse. 40 metų buvo šita vieta kasinėjimo archeologų, labai detaliai pradėjo vokiečiai, pabaigė Latvijai, ir jie atkasė tą sistemą, kaip, tarkime, atrodė o tas kaimas prieš daug, daug metų. Tai yra 10 amžiaus mūsų eros. Šito kaimo visa konstrukcija, pastatų, tarkime, tūriai, yra tokie pat kaip ir Lietuvoje, tai visoje mūsų miškingoje, nu, vadinkime, Šiaurės Rytų Europoje. Jie buvo būdingi Novgorode, Estijoje, Lietuvoje, Lenkijoje, Ukrainoje. Tai buvo tam tikras, aiškiai, modelis, kur žmonės statė tuos namus pagal savo poreikius, pagal savo išmintį. Ir vat Airašė tai yra etalonas. Jeigu būsite kada Latvijoje, būtinai jūs sukite, tai yra nuostabė aplinka. Pamatysite labai gražius namelius, kaip žmonės gyveno, tarkime, iki tų jau turtingų istorinių laikų. Vat kaip, tarkime, atrodo mediena, ganėtinai rimta, valkėtė 24 cm storio. Tokius mes aptikome Kėdainiuose, kasinėdami mūsų senąją kaimavietę prie bibliotekos. Iki po 24 pločio skersmens rastai. Matote, stogus kokius darė. Vienur iš žolės, kitur iš skeltų lentų. Durys labai, labai mažutės, net todėl, kad žmonės buvo mažiukai. Beje, žmonės buvo didesni. Žmonių ūgiai pradėjo mažėti su civilizacija. Taigi, durys saugojo nuo šalčių, prašiausiai. Viskas, aiškiai, pragmatiškai padaryti. Kokia buvo mūsų senolių, senų žmonių protėvių gyvensena tais laikais. Ačiū uždėmesi.